Sveiki, šiandien paskaitysiu antrąją paskaitą apie kontaktinius lęšius, tai akies anatomija ir kontaktiniai lęšiai. Kiek anatomija liečia kontaktinius lęšius. Pradžioje apie vokus, tai odos raukšlės dengiančios akies obuolį, pagrindinė funkcija apsaugoti akį nuo išorinių veiksnių, paskirstyti ašaras ant akies paviršiaus ir nubraukti šiukšles. Vokai turi tam tikrą įtempimą, mirksėdami juda ant kontaktinio lęšio ir tai gali įtakoti jų prigludimą, komfortą, lęšio padėties stabilumą. Pavyzdžiui, jeigu yra labai įstriži, tai vadinami mongoloidinio tipo vokų plyšiai, toriniai kontaktiniai lęšiai gali būti nestabilus. Arba jeigu didelis vokų įtempimas, irgi gali tas turėti torinių lęšių pasisukimą ant akies paviršiaus. Taip pat, kadangi vokų paviršius glaudžiai juda ant kontaktinių lęšių paviršiaus, jei yra problemų su kontaktinių lęšių nešiojimu, gali vokuose atsirasti pakitimai. Vokų kraštuose yra liaukos ir blakstienos. Riebalinės liaukos, meibomo liaukos gamina lipidų arba riebalų ašarų sluoksnį, kuris padengia viršutinį ašarų paviršių ir trukdo jam išgaruoti. Akių vokai sumirksi nuo 10 iki 12 kartų per minutę ir tai gaunasi 15 000 kartų per dieną. Kodėl taip dažnai mirksime? Kai nemirksime, tarp mirksėjimo ašarų plėveliai plonėja ir išgaruoja, akies paviršiuje atsiranda sausi taškeliai ir dėl to ragena tampa jautri, akį suskauda ir griaužia, dėl to eina automatinis signalas pamirksėti, o mirksnio metu atkuriama ašarų plėvelė, tada išnyksta ragenos jautrumas ir atsistato gera akies paviršiaus optika. Kai kurie žmonės turi įprotį rečiau mirksėti, kompiuteristai, chirurgai prie mikroskopo, dėl to jie gali patirti sausos akies sindromą arba ofiso sindromą, kas gali turėti įtakos kontaktinių lęšių blogam nešiojimui. Akies paviršiuje yra ašarų plėvelė ir jinai labai svarbi užtikrinant akies gerą optiką. Ašarų saugo akį nuo išdžiūvimo, taip pat yra įvairių medžiagų, kurios užmuša bakterijas ir virusus esančius ašarose. Taip pat ašarose ištirpusios maitinamosios medžiagos maitina rageną, nes pati ragena neturi savo kraujagyslių. Ašaro plėvelėje ištirpęs deguonis irgi patenka į rageną kiekvieno mirksnio metu. Taip pat su ašaromis pašalinamos apnašos ir bakterijos. Kontaktinių lęšių nešiojimui ypatingai svarbu gera ašarų plėvelė, nes jeigu ašarų nebus pakankamai arba plėvelė bus nepilnaverti, gali atsirasti diskomfortas, blogas kontaktinių lęšių toleravimas, blogas matymas. Ašarų plėvelė susideda iš 3 sluoksnių. Viršutinis yra riebalinis sluoksnis, kaip jau šnekėjo. Jisai kaip paviršinis sluoksnis saugo gilesnius ašarų plėvelės sluoksnius nuo išgaravimo. Tai lyg tai ant balutės būtų benzino plėvė tokia, kuris saugo vandenį nuo garavimo. Ir labai svarbu tos riebalinės plėvelės kokybė. Nukrypstant į šoną, jeigu yra sausa akis, vienas iš patarimų oftalmologų būna pacientui, kad reikia gerti žuvų taukus, nes geriant žuvų taukas omega-3 riebiosios rūgštys pagerina meibomo liaukų riebalinį sekretą. Jisai yra pilnavertiškesnis, lengviau išsiskiriant liaukų ir geriau pasiskleidžiant akies paviršiaus. Ir dažnai to užtenka, kad pagerėtų žmogui sausos akies sindromas. Po riebalinių sluoksnių eina storiausias ašarų sluoksnis, vandeninis sluoksnis. Ir ant ragenos paviršiaus yra gleivinis sluoksnis, kuris lyg tai yra tarpinis tarp hidrofobinio ragenos paviršiaus ir storiausių ašarų sluoksnių vandens. Kur gaminamos ašaros, tai pagrindinė yra ašarų didžioji liauka, čia šita balta pavaizduota. Taip pat vokų junginėje yra daugybė mažųjų ašarų liaukučių, kurios visame junginės paviršiuje šiek tiek išskiria liaukų ir jos sudaro bazinę ašarų gamybą, o pagrindinė ašarų liauka įsijungia tik tada, kai mes verkiam dėl emocijų ar kitų priežasčių.
Ašaros gaminamos viršutinėme skliaute arba viršutinėje dalyje, jos teka žemyn link ašarų kanalų, susirenka ašarų maišelį ir per nosies ašarų kanalą nuteka žemyn į nosį. Jeigu akies vokai turi kažkokių problemų, tada mums apsisunkina ir kontaktinių lęšių nešiojimas. Dažniausia problema akies vokų tai yra miežis. Miežiai gali būti šalti arba karšti. Karšti miežiai yra tada, kai matome pūlinius voko krašte. Tai yra ūmus uždegimas, o šalti miežiai tai yra po ūmaus uždegimo pasilikęs lėtinis inkapsuliuotas uždegimas, kuris gali būti voko istorija daugybę metų. Kontaktinių lęšių nešiojimui taip pat svarbu ir akies voko krašto uždegimas, taip vadinamas blefaritu, kuomet šalia blakstienų riebalinių liaukučių ant voko krašto yra išskyrų, šašelių, pleiskanėlių, vokų kraštas paraudęs, tada ašarų plėvelė būna nekokybiška, akis dažnai nudžiūsta, žmogus jaučia akių perštėjimą, dirginimą ir taip toliau. Tokiais atvejais ne visada galim žmogui leisti nešioti kontaktinius lęšius, nes yra didesnis komplikacijų pavojus. Akių vokai, nešiojant kontaktinius lęšius, gali atsirasti pakitimų akių vokų junginėje. Šitoje nuotraukoje matote tokį viršutinio voko junginėje atsiradę tokie kaip kurkulai, varlės kurkulai. Tai yra giganto papilo konjunktivitas, kuris išsivysto kontaktinių lęšių nešiotojams, kurie turi ilgesnį stažą ir kurie turi polinkį alergijai. Dažniausiai atsiranda dėl jautrumo kontaktinių lęšių priežiūros priemonėms, ne pačio kontaktinių lęšių arba kontaktinių lęšių pernešiojimo. Sklera tai yra akies baltoji dalis, čia matom. Tai yra fibrozinis akies danglas, tai yra kaip kamuoliukas, kuriame telpa visas akies turinys. Akies paviršių padengia junginė, lyg tai plona odelė, skaidrus sluoksnis, jinai dengia ir sklerą ir vokų paviršių, baigėsi ties ragena ir ta vieta, kur ragena susilieja su junginė, vadinama limbus. Akies paviršiaus gleivinė panašiai burnos gleivinė, turi kraujagysles, o jeigu būna kažkoks akies paviršiaus uždegimas, jinai parausta. Kaip jau minėjau, junginė prasideda ties ragena ir baigėsi ties vokų kraštais, taigi jinai sudaro ištisinį maišelį ir jeigu žmogus pameta ant akies paviršiaus kontaktiniai lęšiais, tikrai negali nukeliauti kažkur giliai už akies obolio. Kontaktinis lęšis dažniausiai įstringa apatinėme ar viršutinėme vokų skliaute. Konjunktivitas yra akies junginis uždegimas ir simptomai gali būti labai platus, paprasčiausiai raudonumas, sausumas, dirglumas, išskyras ir jautrumas šviesai, fotofobija. Gali būti pūlinių išskyrų, gali būti gleivinių išskyrų, o gali išskyrų jokių nebūti, tik tai paraudimas. Gali būti konjunktivitas labiau išreikštas skleros paviršiui, taip vadinamas bulbarinis konjunktivitas, arba gali labiau išreikštas vokuose, tarkim, giganto papilo konjunktivitas, vienas iš tokių pavyzdžių. Toliau kalbėsim apie rageną. Jau pirmoje paskaitoje šiek tiek kalbėjom, iš kokių 6 sluoksnių jinai sudaryta. Ragena tai skaidrus išorinis akies langas, jos gaubtas paviršius nukreipia, sufokusuoja šviesą į akį. Pats plotas sudaro maždaug 15% akies išorinio sluoksnio, kitą dalį sudaro sklera, kaip jau kalbėjau. Kadangi ragena neturi savo kraujagyslį, labai svarbu suprasti, iš kur jinai minta. Mityba ateina iš limbo kraujagyslių ir taip pat iš ašarų plėvelės. 70% ragenos sudaro vanduo. Turi daug nervinių galūnėlių, todėl net menkiausias pažeidimas sukelia skausmą ir
nemalonius pojūčius. Labai svarbu, kad ragena turėtų labai tikslų kiekį vandens, jį reguliuoja ragenos vidinis sluoksnis endotelis. Ir svarbu suprasti, kad kai ragena yra nepatenkinta, joje vyksta procesai, kurie nėra sveiki, tada parausta ragenos kraštas, tai vadinamas limbus. Ragenos laužiamoji galia yra labai stipri. Jeigu pilna akies laužiamoji galia yra apie 62 dioptrijas, tai ragenos galia apie 43 dioptrijas. Tai yra 2/3 akies laužiamosios galios turi ragena. Kontaktinių lęšių nešiojimui mums svarbus vidutinis ragenos skersmuo, jisai dažniausiai būna 11,5 mm, o kontaktinių lęšių diametras būna didesnis, kad iš kiekvienos pusės dar maždaug po milimetrą pasidengtų visa ragena, tai dažniausiai kontaktiniai lęšiai būna 13,5–14,5 mm skersmens. HVID irgi galima sutikti tokį matavimą, horizontal visible iris diameter, tai yra horizontalus matomas rainelis skersmuo. Užsakant sudėtingesnius kontaktinius lęšius, kurie gaminami individualiai, kartais šitą parametrą reikia nurodyti. Kuo mes galim pamatuoti rageną ir kuo mes ją apžiūrime, kuo pamatome, tai yra visai eilė instrumentų, kuriais mes tyrime rageną. Keratometrija tai yra ragenos gaubtumo ir ragenos laužiamosios galios matavimas. Šitoje nuotraukoje matote keratometrą, jūs tokį turit savo laboratorijoje. Tai yra senoviškas rankinis keratometras, kai kurie seni optometristai vis dar sako, kad šitas keratometras rankinis yra tikslesnis negu automatinis keratometras, bet iš tikrųjų aš tai netikiu, nes nauji automatiniai keratometrai, kurie pagauna per dalį milisekundės vaizdą, jie matuoja daug tiksliau ir gali net išmatuoti šiuolaikiniai keratometrai visą ragenos paviršių, ne tik kaip rankinis keratometras 4 taškuose. Ir šiandien jau dažnoj optikoje ar klinikoje galima sutikti ragenos topografą, kuris plačido žiedų pagalba, atspindžių pagalba išmatuoja ragenos kreivumą ne viename, o tūkstančiuose taškuose ir pateikia mums visą ragenos išgaubimo paviršiaus analizę. Plyšinė lempa arba biomikroskopas, kurį optometristais praktikoje dar retai naudoja, bet mano nuomonė, kiekvienas save gerbiantis optometristas turėtų išmokti naudotis plyšinę lempą, nes tai yra nieko kito, tik kaip pro binokuliarus žiūrima į padidintą vaizdą, reikia tik nusifokusuoti atstumą ir padidinimą ir tinkamai pasirinkti šviesos šaltinio kryptį ir žiūrėjimo kampą ir tada galima pamatyti daugybę smulkių pakitimų ragenoje ir kaip kontaktinis lęšis guli ant ragenos. Be plyšinės lempos arba biomikroskopo neįsivaizduoju, kaip galima gerai parinkinėti kontaktinius lęšius, net ir minkštus pačius paprasčiausius. Ir net nežinau, kaip galima spręsti kontaktinių lęšių problemas, nepažiūrėjus su plyšinė lempa. Plyšinė lempa turi savybę, kad išdidina akies vaizdą ir tada mes lengviau galim pastebėti smulkiausius subtilius pakeitimus tiek akies paviršiuje, tiek giliai akyje. Tai, pavyzdžiui, šitoj nuotraukoj matote čia apnašas ant kontaktinio lęšio. Plika akim to pastebėti nelabai įmanoma, nebent jau ten grybai augant kontaktinio lęšio. Taigi, kontaktiniam lęšio parinkimui svarbus ragenos parametrai yra ragenos diametras ir ragenos gaubtumas arba taip vadinama bazinė kreivė, matuojama milimetrais arba dioptrijomis. Toliau apie priekinę akies kamerą. Tai yra ertmė tarp ragenos užpakalinio paviršiaus ir rainelės. Jinai užpildyta skaidriu skysčiu, kuris kasdien, ištisai nuteka į priekinės kameros kampą. Ir taip akis susireguliuoja savo vidinį slėgį, taip vadinamą akispūdį. Jeigu šitas kampas yra užakęs ar su saugomis, akies skystis neturi kur nutekėti, spaudimas viduje akies kyla ir tada galima gauti glaukomos priepuolį.
Rainelė. Rainelę visi žino, nes tai yra spalvota akies dalis. Šitą dalį dauguma žmonių kreipia dėmesį, kiekvienas žino, kokia spalva akių, tai ar pilka ar žalia. Spalva priklauso nuo pigmentacijos kiekio, jei pigmento melanino daug, rainelė būna ruda, jeigu pigmento mažai, tai jinai būna žydra ar pilka. Tamsesnės rainelės geriau saugo akis nuo saulės šviesos, todėl jinai ruda spalva yra labiau paplitusi pietų šalyse. Rainelės centre yra vyzdys ir dveji rainelės raumenys tą vyzdžio plotį reguliuoja, sutraukia arba praplečia priklausomai nuo šviesos intensyvumo. Ir kartais žmonės ateina pas daktarą su nusiskundimu, kad jų vyzdžiai kartais būna ypatingai platus. Tiesiog tada reikia pašviesti su švieselė, paprasta lemputė ir pastebėti. Jeigu šviesoje vyzdžiai susitraukia, o tamsoje įsiplečia, reiškia, tai yra normali vyzdžio reakcija į šviesą, nieko ypatingo. Tačiau jeigu vyzdys lieka įsiplėtęs ir ryškioje šviesoje, tai dažniausiai jau yra kažkoks tai neurologinis požymis. Vyzdžio funkcija yra reguliuoti šviesos kiekį patenkantį į akį, kad tinklainė būtų optimaliai apšviesta. Mums vyzdžio plotis, kas liečia kontaktinius lęšius, svarbus tampa tada, kai mes renkam multifokalinę korekciją, kadangi multifokalinėme kontaktiniam lęšyje yra daug zonų, kurios keičiasi koncentriškai iš periferijos į centrą. Ir dėl to mums reikia įvertinti vyzdžio plotą, kuri zona pateks į vyzdžio plotą, kuri nepateks, esant tam tikram apšvietimui. Už vyzdžio yra akies lęšiukas. Jisai irgi pagrindinė funkcija yra fokusuoti šviesą arba laužti šviesos bangas ir fokusuoti į tinklainę. Pagrindinė akis lęšiuko savybė geroji yra, kad jisai keičia savo stiprumą, vykstant akomodacijai. Tai yra lęšiukas keičia savo laužiamąją gebą. Vaikų akomodacija yra labai stipri, virš 14 dioptrių, nuo 40 metų akomodacija pradeda silpnėti, dėl to prireikia skaitymo akinių arba multifokalinių kontaktinių lęšių. Lęšiukas laikosi ant saitų, kurie eina nuo krumplyno. Krumplyno viena svarbių funkcijų yra sekretuoti skystį, kuris užpildo akies vidų ir palaiko tinkamą slėgį viduje akies. Šitie krumplyno raumenys per saitus lęšiuko gaubtumą didina arba sumažina ir taip vyksta fokusavimas arba akomodacija. Už akies lęšiuko yra stiklaknis, toks galima populiariai sakyti kaip želė darinys, kuris užpildo ertmę viduje akies. Ir aišku, svarbiausia regėjimo funkcijoje yra tinklainė. Tinklainė iškloja visą vidinį akies obuolio paviršių ir tai yra tas organas arba ta plėvelė vidinė, su kuria mes iš tikrųjų matome, kuri gamina vaizdą. Tinklainė susideda iš fotoreceptorinių ląstelių, stiebelių ir kūgelių, kuri šviesos impulsą paverčia į nervinius signalus, kurie siunčiami į smegenis. Kūgeliai, kurių yra apie 6-7 milijonai, susitelkia geltonoje dėmėje, tai yra centrinė akies obuolio vieta, kurioje vyksta geriausias matymas. Periferijoje dominuoja stiebeliai, kurių yra 120 milijonų. Jie jau neužtikrina spalvoto matymo ir pritaikyti matyti tamsoje. Ir aišku, visa periferija užtikrina jau prastesnį matymą. Geriausias matymas yra centre, o kuo toliau nuo geltonomosios dėmės, to matymo ryškumas yra mažesnis, tik akipločiui užtikrinti. Šitą jau pasakiau. Tinklainės pagaminti nerviniai impulsai toliau keliauja per regos nervą. Regos nervas, galime sakyti, baltoji smegenų medžiaga arba neuronai, kurie jungia tinklainę su smegenimis. Tai lyg tai akies laidas į smegenis.
Ir ko mes galim pamatyti tinklainę kokiais aparatais, tai yra šiais laikais daugybė aparatų, tiesioginis oftalmoskopas, netiesioginis oftalmoskopas, akių dugno fotografavimo įvairios kameros, galima žiūrėti plyšinę lempą su tam tikrais optiniais lęšiais. Ir ką nori kiekvieną kartą gydytojas pamatyti, tai pirmiausia nori pamatyti optinį nervą ir aišku svarbiausia geltonąją dėmę, bet visada svarbu apžiūrėti ir pačius periferinius tinklainės plotus, nes tarkim didelės trumparegystės atveju tinklainės periferijoje gali atsirasti degeneracija, kuri negydoma gali pavirsti tinklainės atšaką ir tada jau gresia aklumas. Aplink kiekvieną akį yra 6 akį judinantys raumenys, kurie reguliuoja, kur mes akį kreipiame, kur mes žiūrime. Jeigu jų veikla sutrinka, dažniausiai ne pačių raumenų, o jų inervacijos arba valdymo iš smegenų, tada atsiranda žvairumas, nistagmas, forijos ir kitos ligos. Kodėl akis mato blogai? Dabar, kai anatomiją išsiaiškinam, tai galim pakalbėti apie tai, kodėl akis blogai mato. Yra 2 dalykai. Gali akis blogai matyti dėl refrakcijos pakitimų, tai yra neteisingos akies optikos, tačiau gali blogai matyti ir dėl akies ligų. Tarkim, jeigu yra tinklainės degeneracija, o optika visa teisinga, vėlgi neturėsim gero matymo. Optometristai, jų darbas yra reguliuoti, sutvarkyti akies optiką, o akių gydytojų darbas jau yra susidoroti su akių ligomis. Kaip vyksta regėjimo suvokimas? Šviesos spinduliai patenka į akį, pirmiausia, jie yra laužiami ragenoje, po to jie eina pro priekinę akies kamerą ir vyzdį, toliau praeina pro lęšiuką, dar labiau užlaužiami, priklausomai nuo to, kur žiūrime. Jeigu žiūrime į tolį, mažiau užlaužiami, jeigu žiūrime iš arti, skaitome, labiau užlaužiami. Ir šviesos spinduliai praeina stiklakonį ir patenka į tinklainę. Tenai apdorojami, šviesos signalai šviesos signalai paverčiami į nervinius signalus ir iš tinklainės siunčiami pro regos nervą į smegenis. Ką reiškia geras regėjimas arba regėjimas 1,0 ir daugiau? Akis atskiria 2 atskirus taškus kaip 2 taškus, o ne 1, kai regėjimo kampas tarp jų yra 1 laipsnis. Dažniausiai mes tiriame regėjimo aštrumą iš 6 metrų. Toks yra standartas. Galima tirti iš 5 metrų, irgi neblogai. Kai kuriuose šalyse rašoma 20 iš 20, tai yra pėdomis matuojamas. Ir jeigu normaliai regintis asmuo mato tam tikro dydžio objektą iš 6 metrų, tarkim vieneto eilutė, tai ir jūs su geru matymu turėtumėt matyti iš 6 metrų. Vaizdas tinklainė susidaro tuo geresnis, kuo mažesni ir tankesni yra tinklainės receptoriai. Tačiau jie negali būti be galo maži, nes šitą mažumą riboja difrakcijos reiškinys. Taigi labai maži receptoriai, kurie gauna didelį difrakcijos žiedo vaizdą, yra jau nebe efektyvūs, o difrakcijos žiedas žmogaus akyse yra apie 2,8 mikrometrai ir tai yra panašu į kolbelės dydį iki 2 mikrometrų. Taip pat vaizdas tinklainė priklauso nuo vyzdžio pločio, akies ašies ilgio ir šviesos bangos ilgio. Erelio vyzdys yra platesnis, tačiau kolbelės tankesnis ir matymas geresnis. Jeigu, tarkim, jūs matot objektą iš 6 metrų, o normaliai regintis asmo iš 12 metrų, tada regėjimas yra perpus mažesnis 0,5 arba 6 iš 12. Šitaip vyksta skaičiavimai. Tarkim, žmogus, kuris turi regėjimą 1,3 arba 6 padalinta iš 4,5,
tarkim jūs, ne, tai jūs tam tikrą objektą matote 6 metrų, o kai normaliai regintis asmuo mato tik iš 4,5 metrų. Mes dažniausiai regėjimą tyriam Snelleno žiedais, tom vadinamom barankom, raidėmis, skaičiais, raidėmis, o vaikam rodome paveikslėlius. Pirmiausia, turėtų būti ištirtas monokulinis arba vienos akies matymas, po to kitos akies matymas. Paskui niekada nepamirškit pasižiūrėti, kiek mato žmogus abiem akim, nedengdamas akies. Dažniausiai binokulinis matymas būna geresnis negu vienos ar kitos akies monokulinis matymas. Idealiu atveju šviesa turi būti sufokusuojama tiksliai tinklainė, tačiau jeigu taip neįvyksta, šviesa sufokusuojama prieš tinklainę arba už tinklainės, yra optikos paklaida, tada matymas būna blogesnis. Refrakcija nurodo, kaip akyje laužiama šviesa ir koks yra sufokusuotos šviesos santykis su tinklainė. Ar šviesa sufokusuojama prieš ar už tinklainės. Jeigu vaizdas akyje sufokusuojamas tiksliai tinklainėje, tokia situacija vadinama emetropija. Žmogus mato gerai, jeigu nėra, žinoma, jokių akies ligų. Refrakcijos ydos yra trumparegystė, toliaregystė, astigmatizmas ir presbiopija. Akies refrakcija arba tai, kokia akis yra ar emetropa, ar toliaregė, ar trumparegė, priklauso nuo 13 elementų akyje. Tai yra 6 refrakciniai paviršiai, 5 refrakcijos indeksai, 2 linijiniai atstumai. Taigi yra akis sudėtinga optinė sistema. Svarbiausia yra 4 refrakciniai komponentai, tai yra ragenos ir lęšiuko laužiamoji galia, arba kiek jie fokusuoja spindulius. Taip pat labai priklauso nuo priekinės kameros gylio ir akies ašies ilgio, kaip mažas pavyzdys, tarkim. Atsirandant vaikui trumparegystė, priekinės ragenos gaubtumas nesikeičia, tačiau pailgėja akies ašies ilgis ir tada spinduliai sufokusuojami prieš tinklainę ir turime trumparegystę. Kaip jau kalbėjome, ragenos laužiamoji galia yra viena svarbiausių. Jos pilna laužiamoji galia pasiekia jau apie 4 metus, bet iki 13 metų dar šiek tiek keičiasi. Trumparegių žmonių ragenos būna šiek tiek gaubtesnis. Tai dažniausiai tai galima pastebėti, kuo daugiau minusinių dioptrijų, tuo bazinė kreivė kontaktinio lęšio yra mažesnė. Tačiau tikrai ragenos gaubtumas kaltas tik dėl dalies refrakcijos, dažniausiai priklauso nuo ašies ilgio. Lęšiuko laužiamoji galia jau būna tokia kaip suaugusio apie 3 gyvenimo metus, nors iki 15 metų dar gali šiek tiek sumažėti. Visą gyvenimą lęšiuko storis didėja, nes jis yra uždaras, neturi irgi kraujotakos, turėtų išlikti skaidrus visą gyvenimą. Lęšiukas turi šiek tiek astigmatizmo atvirkščio. Į senatvę lęšiukas gali prarasti skaidrumą ir tada atsiranda katarakta. Priekinės kameros gylis didėja iki 13 metų, tačiau plonėjant lęšiukui atstumas nuo ragenos ir užpakalinio lęšiuko poliaus lieka panašus. Nuo 20 iki 70 metų priekinė kamera po truputį seklėja, nes storėja lęšiukas. Taigi, ametropija yra tada tokia refrakcijos būklė, kai lygiagretų šviesos spinduliai atėję iš toli nesusikerta tinklainė, jei akis neakomoduoja. Emetropija yra normali akis refrakcija, kai spinduliai susikerta tinklainėje, o ametropija, kai šviesos spinduliai nesusikerta tinklainėje. Taip nutinka tada, kai akies ašies ilgis ir akies optinė laužiamoji galia yra nesubalansuoti. Dažniausiai refrakcijos yda būna ašinė, jinai būna dažniau, arba refrakcinė retesnė. Jau kaip kalbėjau,
vystantis vaikui trumparegystė, akies ašies ilgis didėja, akis tampa didesnė. Ir jeigu akies ragenos ir lęšiuko laužiamoji galia lieka tos pačios, atsiranda trumparegystė. Tačiau, tarkim, jeigu gaubėsi ragena, didėja jos laužiamoji galia, tada gali atsirasti refrakcinė trumparegystė. Jau kaip kalbėjome, trumparegystė arba miopija yra tada, kai šviesos spinduliai perėję optinę sistemą susikirta prieštinklainę dėl per didelio akies ašies ilgio arba per didelis laužiamosios optinės galios. Žmogus blogai mato į tolį, iš arti mato geriau, iki 3 dioptrijų ir be akinių mato gerai iš arti, jeigu dioptrijos yra didesnis negu 3, artimiausias gero matymo taškas jau pasidaro daugiau nei 30 cm ir dažniausiai žmogui patogiau ir skaityti iš arti jau su savo minusiniais akiniais. Trumparegistiai koreguoti naudojami taip vadinami neigiami minusiniai korekciniai ar kontaktiniai lęšiai, kurie sklaido šviesos spindulius, kad jie susikirstų tinklainėje. Toliaregystė yra atvirkščia situacija, kai akies optinė galia yra per maža arba akis yra per trumpa ir tada iš toli atėję šviesos spinduliai susifokusuoja už tinklainės. Toliaregystės pats žodis yra klaidinantis, ypač jeigu vaikai yra toliaregiai, tai tėvai galvoja, kad vaikas puikiausiai mato į tolį, o iš arti blogai mato, tačiau šitas pavadinimas yra netikslus ir apgaulingas, nes esant nedideliai toliaregystei, gali gerai matyti ir į tolį, ir iš arti, jeigu gera akomodacija, o jeigu yra presbiopinio amžiaus pacientas, kuris akomodacijos visai neturi, gali su nedidelė toliaregystė jau blogiau matyti tiek į tolį, tiek iš arti. Toliaregystė ir matymas labai priklauso nuo akomodacijos ir kiek yra dioptrijų toliaregystės. Toliaregiai žmonės visada yra labai priklausomi nuo akomodacijos. Jie nuolat turi koreguoti savo refrakcijos ydą, pridėdami akomodaciją laužiamosios galios. Nemažai vaikų yra toliaregiai, taip pat ir 20-30 metų amžiuje. Virš 20% žmonių turi toliaregystę. Ir jau kaip minėjau, esant toliaregystė labai svarbu akomodacija, kuri gali kompensuoti nedidelio ir vidutinio laipsnio toliaregystę, o maži vaikai, kurių akomodacija yra virš 14 dioptrijų, gali puikiai kompensuoti ir didelę toliaregystę akomodacijos pagalba. Tik žinoma, per didelę akomodaciją gali duoti per didelę konvergenciją, tada gali atsirasti žvairumas. Kartais jaunas žmogus turi akomodaciją, tačiau turi nuolat kompensuoti savo toliaregystę ir krumplyno raumuo turi nuolat dirbti, turi būti įtemptas ir tai gali sukelti tam tikrus nepatogumus, taip vadinama astenopija. Tada gali padėti akiniai. Galima dalis toliaregystės vadinama manifestuojančią toliaregystę, kuri išmatuojama, tarkim, autorefraktometru. Kitą dalį, latentinę toliaregystę, mes galime nustatyti tada, kai sulašinam ciklopleginių lašų, kurie plečia vyzdį. Toliaregių, jeigu yra daug toliaregystės, seklesnė priekinė kamera ir dėl to yra didesnė rizika susirgti uždaro kampo glaukomą. Dėl to, kad akis maža, siauresnis priekinis kampas ir jisai gali esant tam tikrom palankiom sąlygom sudaryti, tarkim, ilgai dirbant palenkus galvą. Toliaregystė reikia teigiamų arba pliusinių korekcinių ar kontaktinių lęšių, kad padidintų akies optinę laužiamąją galią. Presbiopija kartais vadinama dar senatvinė toliaregystė, nors aš to pavadinimo nemėgstu, nes jis iš karto pasako žmogui 40 kelių metų, kad jis jau senas, o šiais laikais 40 plus
metų dar nesijaučia žmonės seni, dar gimdo vaikus ir jaučiasi pilname jėgų žydėjime, dėl to vengčiau šito pavadinimo. Presbiopija atsiranda tada, kai žmogui senstant mažėja lęšiuko elastingumas arba tamprumas ir akys nebesugeba sufokusuoti vaizdo iš arti. Tai yra, lęšiukas jau nesugeba pridėti papildomų dioptrijų, kad labiau užlaužti spindulius sufokusuoti, kurie ateina iš artimo atstumo. Tokiais atvejais padeda skaitymo akiniai, bifokiniai ir multifokiniai, kontaktiniai ir korekciniai lęšiai. Pagrindinis, aišku, požymis presbiopijos, kad nemato gerai iš arti, nors anksčiau matė. Presbiopija atsiranda apie 40 metus, bet labai gali svyruoti nuo individualių sveikatos savybių, taip pat nuo individualių poreikių. Jeigu žmogui reikia dažnai skaityti iš arti ir kiaurą dieną, tada jie ateina akinių anksčiau, o jeigu jie, tarkim, mažai skaito ir dirba geram apšvietime, gali ateiti ir 50 metų pirmųjų skaitimo akinių. Taisyklių nėra. Presbiopija irgi koreguojama papildomais pliusiniais lęšiais prie tolio korekcijos. Ir tas skaitimo priedas vadinamas ADD, adidacija. Presbiopija koreguoti, kalbant apie kontaktinius lęšius, jau šiais laikais yra pilnas pasirinkimas įvairiausių bifokinių arba multifokinių kontaktinių lęšių. Jeigu minkšti kontaktiniai lęšiai, jie visi yra sukonstruoti koncentriniu principu, tai yra periferijoje lęšio yra vienokios dioptrijos, o centre lęšio yra kitokios dioptrijos. Čia lęšio paviršius iš tikrųjų ir lygas, čia pavaizduota kaip dioptrijos keičiasi. Mėlyna spalva reiškia dioptrijos tolygios, o čia, kur spalva karštesnė, reiškia dioptrijos labai greitai keičiasi. Ir tarkim, čia pavaizduotas pavyzdys yra, kai artumo dioptrijos yra centre, o tolumo dioptrijos periferijoje. Dar viena iš tokių refrakcijos sutrikimų gali būti akomodacijos spazmas. Tai yra, kai krumplyno raumuo susitraukia ir užsifiksuoja tokioje padėtyje. Gali būti funkcinis arba iatrogeninis. Iatrogeninis reiškia gydytojų sukeltas arba gydymo sukeltas. Bet gana retas sutrikimas yra. Funkcinis akomodacinis spazmas gali būti dėl padidėjusio akomodacinio centro dilglumo ir pasitaiko dažniau jaunoms mergaitėms, kurios ir gali būti psichologinės kilmės. Labai retai gali būti organinės kilmės, kai dirginamas okulomotorinio nervo sritis smegenyse dėl padidėjusio smegenų spaudimo. Arba po akies obuolio sumušimo, jei atsiranda kraujosrūvio ar patinimų krumplyno raumenyje. Pacientai skundžiasi akių skausmo ir pablogėjusių matymą į tolį, nes jų akomodacinis aparatas yra įtemptas ir jie prisitaikė žiūrėti iš arti. Akomodacijos paralyžius irgi retas sutrikimas, kai akys visai negali akomoduoti jaunam žmogui. Gali atsirasti dėl vaistų, tai ciklopleginių vaistų atropino, ciklopentolato, tropikamido, gali būti neurologinės priežastys. Paskutiniais metais teko girdėti, kad vienas jaunas vyriškis atėjo su akomodacijos paralyžiumi ir jam buvo nustatytas botulizmas. Botulizmas tai yra liga, kai nuo mėsos konservų apsinuodė botulinu ir tada sutrinka akomodacijos veikla. Gali būti podifterinis akomodacijos paralyžius, kai serga difterijos infekcija, kaip jau minėjau, botulininis akomodacijos paralyžius, kai per konservus susikrečia botulino bakterijomis. Taip pat simpatinis oftalmijos atveju vienas iš anksčiausių požymių yra sutrikiusi akomodacija. Simpatinė oftalmija įsivysto tada, kai vienoje akyje būna labai rimta gili akies trauma ir atsiranda įvairūs imuniteto dirgikliai, kurie pradeda veikti ir sveiką akį, atsiranda uveitas sveikoje akyje ir tada akomodacijos sutrikimas būna vienas iš pirmiausių požymių, kai galima įtarti simpatinę oftalmiją. Dar viena iš refrakcijos ydų rūšių yra astigmatizmas,
kai šviesos spinduliai viename meridiane labiau fokusuojami, kitame meridiane mažiau fokusuojami. Ir tada turime du fokusus, vieną vienoje plokštumoje, kitą kitoje plokštumoje. Astigmatizmas atsiranda dėl optinio skirtumo skirtinguose akies paviršiaus meridianuose. Dažniausiai atsakinga už tai yra ragena, bet prisideda ir lęšiukas, gali šiek tiek prisidėti ir tinklainė. Dažniausiai astigmatizmo šaltiniai yra priekinis ragenos paviršius, užpakalinis ragenos paviršius, priekinis lęšiuko ir užpakalinis lęšiuko paviršius, taip pat tinklainė. Kaip mes galime ištirti rageninį? Tai astigmatizmą. Rageninį astigmatizmą galim nustatyti oftalmometru arba videokeratoskopija, ragenos topografija. O kai matuojame autorefraktometriją, tada nustatome bendrą astigmatizmą. Bendras astigmatizmas susideda iš rageninio astigmatizmo ir lęšiuko astigmatizmo. Taigi, lęšiuko astigmatizmo pamatuoti aparato neturime. Tai yra kaip matematikos lygtis, kad iš bendro astigmatizmo atėmus rageninį astigmatizmą lieka lęšiuko astigmatizmas. Bet pačiu apie astigmatizmą mes dar kalbėsim atskiroje astigmatizmo korekcijos paskaitoje. Jau čia, kaip minėjau, susidaro du fokusai ir tarp tų dviejų fokusų yra vadinamas taip mažiausias atsibarstymo taškas. Tai yra toks taškas, kuris mums nurodo, kokia turėtų būti sferinė korekcija, jeigu mes nenorime dėti cilindro. Astigmatizmas gali būti kartu su trumparegystė arba toliaregystė. Dažniausiai astigmatizmas, jeigu yra didesnio laipsnio, jisai sugadina matymą tiek į tolį, tiek iš arti ir reikia akinių nuolatiniam nešiojimui arba kontaktinių lęšių su cilindrais. Kaip pavyzdys, horizontaliame meridiane laužiamoji galia yra -3, vertikaliame meridiane -4. Tai reiškia, skirtumas tarp šito ir šito meridiano yra 1 dioptrija. Tai refrakcija tokios akies yra -3, cilindras -1 ant 180 laipsnių. Čia kitas pavyzdys. Viena meridianė yra -1, kita meridianė yra -3 dioptrijos trumparegystės. Skirtumas tarp meridianų yra 2 dioptrijos ir šitos akies refrakcija -1, cilindras -2 ant 180 laipsnių. Dar viena refrakcijos būklė tai yra anizometropija. Tai skirtumas tarp abiejų akių refrakcijos viename arba abiejose pagrindiniuose meridianuose. Anizometropija virš 4 dioptrijų yra maždaug pas 1% visų žmonių. Kodėl taip atsitinka, nėra aišku, bet dažnai būna ir paveldima. Kai yra anizometropija, akyse susidaro skirtingo dydžio vaizdai ir tas vaizdų skirtumas vadinasi anizeikonija. Iki tam tikro skirtumo smegenys gali du vaizdus sulieti į vieną ir yra binokulinis matymas, tačiau nuo tam tikro skirtumo tarp akių vaizdai būna tiek skirtingi, kad akys nebesugeba sulieti dviejų vaizdų į vieną ir tada atsiranda vaikystėje blogesnės akies ambliopija. Ta akis nustoja matyti. Vaikai nieko nesiskundžia ir dažniausiai tas išaiškinama profilaktinio patikrinimo metu ir labai liūdna, jeigu tas vaikas ateina jau didelį 6 metų prieš mokyklą. Tada jau ambliopija būna tokia didelė, kad neįmanoma pataisyti. Anizeikonija arba tas padidinimo efektas, kai yra akių refrakcija labai skirtinga, priklauso nuo korekcijos tipo. Kadangi akinių lęšiai yra toliau nuo akių, tai skirtumą tarp stiprumų skirtingų lęšių žmogus toleruoja mažesnį. O kadangi kontaktiniai lęšiai dedasi ant pačio akies paviršiaus, vaizdo padidinimas gaunasi maždaug toks pat ir su kontaktiniais lęšiais mes galime iškoreguoti gana didelį skirtumą tarp akių, nes smegenyse vaizdai susidaro labai nedidelio skirtumo. Anizometropija turi tam tikrą klasifikaciją. Iki 2 dioptrijų maža, nuo 2 iki 6
didelė ir tada dažniausiai jau būna vienos akies ambliopija ir binokulinio matymo sutrikimas. Jeigu virš 6 dioptrijų būna jau labai didelė ir jau tokiu atveju tikrai būna ambliopija. Anizometropija arba skirtumas tarp akies refrakcijos gali būti paveldėta ir tas būna dažniausiai, tačiau gali atsirasti ir įgyta. Tai po traumos, kai viena akis, tarkim, su išoperuota katarakta neįdėtų dirbtinių lęšiukų, po keratoplastikos ir taip toliau. Pagal akies komponentus gali būti ašinė anizometropija, kai vienos ir kitos akies ašies ilgis yra skirtingas, arba rageninė, kai akių ašies ilgiai yra vienodi, tačiau skiriasi ragenos stiprumai arba ragenos laužiamoji galia vienoje ir kitoje akyje. Taigi apie akies anatomiją ir akies funkcijas, kas liečia kontaktinius lęšius tiek. Ačiū už dėmesį.